S Plus, kaip jau žinote, švenčia 20 metų jubiliejų ir mes pasveikinome pirmąją laimingąją klientę. Nes klientus lankysime visus metus ir kiekvieną mėnesį vienam iš laimingųjų padovanosime naują išmanųjį televizorių. Kiek, kad taip gali būti? Iš pat pradžių nelabai, paskui namuose pradėjau biškį galvot gal ir teisybę, paskui dieną buvau užsimiršusi, tai vat dabar jau tai tikrai tikiu. Šiandien mes lankėmės pas ponę Jolantą, kurią buvo neįtin paprasta surasti, nes jos telefono numeris buvo pasikeitęs netgi pas mūsų domenų bazėje, o jų turi mūsų ir televizijos paslaugą, ir interneto paslaugą. Taigi mes pasinaudojom vėlgi savo internetu, susiradome jos darbovietę, kur jinai dirba. Čia šiandien mes ir lankomės ir tiesiog buvo ją labai malonu pasveikinti. Pasirinkau jos pliusą į to momentu, tai iš tikrųjų, nes nelabai iš tikrųjų ką buvo rinktis. O paskui, kadangi pastovų žmogus, tai ir nieko nekeičia. Viskas puiku iš tikrųjų. Čia atveju tai yra Hitachi televizorius, kaip ir patys matote. Ir prie jo tinka ne tik mūsų kabelinė televizija ar skaitmeninė televizija, bet ir pati naujausia mūsų paslauga išmanioji televizija, kurią, kaip jau ir minėjo ponia Jolanta, turbūt tikrai suskubs susisakyti, nes tada tai, ką jinai žiūri, jį galės ir sustabdyti, ir atsukti, ir pakartoti, ir pasižiūrėti visą tai, kas jai svarbiausia, nes jinai yra pakankamai užimta moteris ir ta paslauga bus itin jai vertinga.